tai minėjimas praktiškai. Na. Gerai, ką minim dar. Tradicijas Lietuvoje tokių būdavo, kad savo istoriją mes atradom, ką minėti dabar. Gerai, kad taip daro. Aš tikiuosi pamatyti savo mylimus aktorius. Nu, kai jų netaip jau daug, tai bus 4-5. Nesvarbu, už tai kokie. Sakykit, jūs gi esat scenos meistri. Nejaugi jums teatras dar nenusibotų? Galbūt aš pati savo galiu nusibosti, bet kiti man nenusibosta, ne? Kitus galiu tikrai su manomu žiūrėti. Ko jūs tikitės iš šių vakarų? Tikiuosi pamatyti gražų prasmingą spektaklį. Na, o daugiau? O ką daugiau? Tikiuosi eilinį kartą pamatyti tėtušį profesorių Bielskį. Labą vakarą, gerbiamoji publika. Na, šiaip jau prieš spektaklius kalbėti yra nepriimta. Bet precedentų yra buvę. Žymioji ir spalvingoji aktorė Mironika Mironaitė yra pasakojusi tokį smagų atsitikimą, kada ankstyvaisiais pokario laikais teatras gastroliavo kažkur parapijoj. Na ir žinote, tada elektros ryšiai buvo nepatvarus ir per pirmo veiksmą dingo elektra. Tai Mironaitė išėjo su žvake po pertraukos ir sako žiūrovams, žinote, kadangi elektros nebėra, tai aš antrą veiksmą jums papasakosiu. Čia regis šitas negresia ir elektros mums užteks. O žodis matyti, jis atsirado dėl to, kad šito vakaro sumanytojas, profesorius Petras Bielskis, vis tik čia žiūri pirmiausia ne vien tik kaip į spektaklį šitą renginį, bet taip kaip gerai pastebėjo už mano nugaros sėdėjęs štai vienas garbus žiūrovas, čia yra paminėjimas. Iš tikrųjų, paminime 155-asias Simono Daukanto mirties metines. Ar tikslinga yra minėti gimimą ar išėjimą? Na, čia diskusinis klausimas, žinoma, bet ko gero ir vienu, ir kitu atveju mes laimime ką? Mes laimime tą, ką jau žinojo gerai senovės romėnai. Repeticijo est mater studio. Kartojimas yra mokslo motina ir mes iš tikrųjų kuo dažniau prisimenam ir kartojame savo iškiliausius žmonės, jų biografijos, jų veiklą, jų istoriją, prisimenam juos, paminime, randame ką nors naujo pasakyti, arba pakartojame ir seną, manau, kad tai yra tikslas pasiektas. Mes neleidame sudulėti ir apdulkėti mūsų gražiausiems tautos turtams. Tai pradėkime nuo epochos. 19 amžius vis tik Lietuvėlė dar buvo ganėtinai tamsi. Tamsi ir paskendusi ūkuose. Tiek savo rašto visa kultūra, kaip žinote, tiek ir išsilavinimo bendraja prasme. Bet štai turtingesnėse, labiau jau palavėjusiose valstiečių šeimose randasi išmintingų gaspadorių, kurie kokiais nors būdais stengiasi savo vaikus išmokslinti. Tai Daukantas patenka į šitą tokių, na, kaip čia pasakyti, ko gero išrinktųjų arba laimingųjų sąrašą. Ir štai jisai iš liaudies, iš valstietijos iš esmės, kaip ir Valančius beje, jisai pasiekia šitų ypatingų tokių mokslo aukštumų. Labai dažnai Daukanto epocha yra sutapatinama su romantizmu. Ir vadovėliuose, ko gero, labai dažnai toks krestomatinis pasidaręs dalykas arba klišė, kada kalbam apie Daukantą, sako, istorikas romantikas. Nu, maždaug, pafantazavo, paaukštino, pagražino, pridėjo nuo savęs gerokai, gal beletristas labiau negu. Ir aš manau, kad čia yra, ko gero, viena didžiausia ta klaida, kurią paskui labai yra sunku ištaisyti istoriografijoje. Kada jis įtvirtina koks nors štampas, jisai keliauja iš vieno rašto į kitą, iš vieno dokumento į kitą, ir šitą yra sudėtinga paminėti. Bet o dar ir romantizmas pats nėra koks nors blogis. Tai yra tiesiog tokia epocha, kada į daugelį dalykų mes atsigrėžiam, pradedame žiūrėti su nuostaba, su susižavėjimu tam tikru. Tai šia prasme romantizmas yra visai tinkamas ir palankus laikotarpis.
Ir, bet vieną apibūdinį, kaip sakau, Daukantą kaip romantiką būtų didelė bėda, kaip ir apibūdinti Daukantą vien kaip istoriką. Jeigu mes tik pasakom šitą nuogą žodį istorikas, tai žinoma, mes jį smarkiai apvagėme, o kartu apvagėme ir save. Tai dėl to manyčiau, kad mes Daukantą galėtume laikyti ir kultūros istorikų, jeigu jau taip žiūrėti plačiau, ir kultūros politikų, ir netgi politikos kultūrininkų, dėl to, kad, kaip matysime, iš paskesnių dar skirsnių jisai padarė didžiulę įtaką vėlesniems autoriams ir šiandien mes negalėtume būti tikri ir gerai žinoti, kokia būtų mūsų šiandiena, jeigu nebūtų buvę daug. Dabar išsilavinimas tuo laikotarpiu, žvelgiant tuo laikotarpiu kontekste, Daukantas turėjo labai aukštą ir stiprų išsilavinimą. Jis buvo apgynęs magistro laipsnį. Daugelis tais laikais baigė universitetus, kuriems nusišypsojo laimė, arba dvasinės seminarijas ar akademijos dažniausiai. Tai pirmasis laipsnis buvo bakalauro ir tuo dažnai apsiribodavo reikalas. Daukantas turėjo apgynęs magistro laipsnį ir tai jam galėjo suteikti, pavyzdžiui, galimybę dirbti bet kuriam universitete profesoriaus pareigose. Nu, jis tą galimybę nepasinaudojo dėl to, kad jo aspiracijos buvo kitos. Šalia to, pažiūrėkime, Daukantas mokėjo 6 kalbas. Gerai mokėjo 6 kalbas. Ir regis, kad dar šiek tiek ir 7 italų, nes jo bibliotekoje buvo rastas ir italų prancūzų kalbos žodynas, kadangi prancūzų kalbą jis mokėjo gerai, tai žinoma, ir italų mokėti šalia prancūzų jau nebėra taip sudėtingi. Tai štai 19 amžiaus pirmoji pusė arba vidurys, štai yra tokio kalibro, tokio išsilavinimo žmogus. Be to, kaip šiandien yra populiaru ir madinga, Daukantas jau tada gerai žinojo, kad mokytis reikia visą gyvenimą. Ir jis tą darė, sėkmingai dirbdamas archyvininko, raštininko, istoriko, kultūros istoriko ir kitokį visokį darbą. Kada žmogaus akiratis yra platus ir išsilavinimas yra erdvus, tai suprantama ir jo veiklos kryptis neapsiriboja kokią nors vieną vagelę. Nors Daukantas yra pats pabrėžęs savo atsiminimų laiškuose, kad reikia kantriai dirbti prie savo pagrindinio tikslo, o likusi laisvą laiką skirti istorinių veikalų studijoms ir skaitymui, o ne beletristikai arba grožinė literatūrai, kuris sako, yra visiškas tuščias laiko gaišinimas. Nu, šito nediskutuokim šiandien, tegu lieka, bet jis labai kryptingai siūlė pats daryti. Nepaisant to, pats dirbo keliose baruose, nors žinoma, jeigu juos sudėtume visus į krūvą, tai yra tėvynė, tai yra tėvynės labų, jos gerovės ir jos šviesos labų. Tai šalia to, kad visi jį žino Daukantą kaip istoriką, dar reikėtų priminti turbūt ir tokius paprastus dalykus, daugelį gal žinomus, kad jis buvo pirmasis iš esmės didžiojo Lietuvoje folkloristas, dėl to, kad jis pirmą kartą lietuvių kalba didžiojo Lietuvoje išleido dainės žemaičių ir pirmą kartą išleido pasakos masių. Tai jo surinktos, žinoma, per pagalbininkus dažniausiai surinkta per 800 dainų, pasakų, lygiai taip pat gausiai paliko surinkęs smulkiosios tautosakos, patarlių, priežodžių, jos yra išleistos dabar jau, myslės ir taip toliau. Šalia to Daukantas, kadangi mokėjo štai kalbas, turėjo įrankius gerus, jis vertė ir vertė labai sėkmingai ir daug. Ir tai buvo praktinio pobūdžio veikalai, kurie buvo skirti plačiai visuomenį valstietijai. Kaip papinius auginti, kaip bites prižiūrėti, kaip taboko auginti ir panašiai. Tai tokių darbų Daukanto yra, kaip žinote, nemažai išleista. Toliau jis išvertė Fedro pasakėčias. Toliau dar išvertė bent keliolika darbų, taigi kaip vertėjas darbavosi taip pat našiai, be šitų visų dalykų. Na ir galų gale, gal kam mažiau žinoma, Daukantas buvo labai, turėjo gerą kalbinį jausmą. Ir dėl tos priežasties jis kai kurios slavizmus, kurie tuo metu labai pilnai buvo visur vartojami, stengėsi visą laiką tą kalbą gryninti, siūlydamas ir lietuvių kalbos įvairius naujadarus. Na, šiandien gal jau nedaug kas žino, kad tokie naujadarai Daukanto yra
išlikę ir prigyję laikrodis, pavyzdžiui. Nedaugantas mes šito žodžio neturėtume. Kažkokį gal kitokį, bet šito ne. Lygiai taip pat jo pasiūlyta yra vietovė, prekyba, būdvardis. Na, yra ir neprigyjusi, bet labai įdomus ir gražus. Karmuša, pavyzdžiui, čia apie mūšį, apie kautynės jisai kalba. Aušrėnai, kada buvo diskutuojama, kaip turėtų vadintis visi baltai gyvenantis prie Baltijos jūros, tai štai Daukantu buvo pasiūlyta žodis aušrėnai. Ar aušrininkai nenusižiūrėjo šito žodžio, dar labai didelis klausimas. Didelė tikimybė, kad galėjo taip atsitikti. Va. Rūp darbis, nu, siuvėjas čia. Ir žinoma, labai aktualus šiandienai vienas žodis, kurį galima būtų ir gražinti į aktyvųjį žodyną, tai yra vipsonė. Vipsonė tai yra spektaklis. Mes jį čia matysime šiandien. Vadinasi, automatiškai galėtume padaryti ir kitus žodžius su šita vipsotojai. Tai čia būtų jūs jau. Vipsonės spektaklis ir taip toliau. Taigi, iš tikrųjų, kaip matot, platus laukai ir labai platus interesai ir daugybė padarytų darbų. Jeigu Daukantas gyventų šiandien ir būtų padaręs šitiek darbų, tai na, gal taip labai ir nesistubėtume, nes priemonės yra galimybės visokios, kitą kartą iš kabineto neišeidamas gali daugybę šiais laikais naudoti šaltinių, archyvų ir taip toliau. O tuo metu viską reikėjo rankelę padaryti, rankelę, nuosavą rankelę ir niekom kitu. Na ir galų gale, perėčiau prie paskutinio punkto, nes vipsonė, ko gero, jūs domina labiau negu mano pašnekėsys, tai yra Daukanto ir Valančiaus santykis. Nu, žinote, kai yra du tvirti žemaičiai, tai jau čia beveik viskas ir pasakyta. Veins Keits ir Ondrus Keits. Žinote, kad du kieti. Yra reikalų. Tai štai, nepaisant to, kad jie būtų turėjo tą patį kilnų tikslą, vis tiek kitą tikslą jie žiūrėjo truputėlį skirtingai arba skirtingom priemonėm šitų savo tikslų siekti. Valančius vis dėlto buvo dvasininkijos hierarchas ir jis būtent per šitą prizmę visą suko. Daukantas buvo aiškiai pasaulietiškas ir jo visa pozicija buvo būtent tokia pasaulietiška. Tai čia, ko gero, vienas iš svarbesnių dalykų. Ir suprantama, kai du žemaičiai ir jau garbaus amžiaus, o taip jau atsitiko, kada Daukantas pargrįžo į Varnius, Valančiaus kviečiamas ir raginamas, na, ilgainiui anksčiau ar vėliau turėjo įvykti koks nors rimtesnis susikirtimas, galų kale prie to prisideda ir pati senatvė, ir ligos, Ir štai Valančiaus ir Daukanto draugystė dėl įvairių priežasčių buvo palaidota. Bet aš šitoj vietoj sakau, nieko blogo. Nu, palaidojo jie tą draugystę, bet jinai buvo, jinai egzistavo ir davė savo vaisius. Kaip būtų atrodę šiandien Valančiaus darbai, jeigu jis būtų nesutikęs savo kelyje Daukanto, labai būtų įdomu patyrinėti. Nes būtent susipažinęs su Daukanto veikalais parašytais, Valančius peražė iš esmės savo žemaičių vyskupystę. Labai daug taisymų padaryta. Ir dėka to, kad Daukantas jam nuolat prikišo kalbą, nuolat prikišo požiūrį ir dėl to jis ar tyliai, ar garsiai, bet jisai iš Daukanto mokėsi ir Daukanto patirtimi naudojusi. Dar vienas dalykas, kuris, tiesą sakant, tebėra iki galo neištirtas, o ištirti trukdo tai, jog nėra rastas rankraštis vieno Daukanto veikalo, o tas veikalas vadinasi Palangos Petris ir jo vargai, jaučia kur lenkiu. Tai kas šiandien galėtų paneigti arba kaip nors pasakyti, kiek šitas Palangos Petris ir jo vargai turėjo ir paveikė Valančiaus Palangos Juzę. Galbūt Palangos Juzės būtų iš viso nebuvę, jeigu nebūtų buvę Daukanto Palangos Petrio ir jo vargų. Deja, šitas rankraštis nėra kol kas žinomas, nėra išlikęs, dėl tos priežasties sunku yra kam nors daugiau pasakyti, bet faktas yra toks. Taigi, jeigu ne Daukantas, nežinia, koks būtų buvęs Valančius. Labai smarkiai paveikė jo darbus visus. Lygiai taip pat nežinia, koks būtų buvęs Maironis,
nes Maironis taip pat kaip pagrindą, kaip substratą kokį dėjo ant savo stalo Daukanto veikalus. Lygiai taip pat nežinia, kaip būtų susiklostęs Aušrininkų ir paties Jono Basanavičiaus gyvenimas ir jų veikla ir jų rezultatas, jeigu nebūtų buvę Daukanto. Jie taip pat pagrindu dėjo ant stalo Daukanto raštus. Tai yra visos tautos, istorijos, savarankiškumo, nuolatinio to siekimo. Daukantas, iš esmės, galima sakyti, yra mūsų nepriklausomybės pamatas ir ideologas, nemaža dalimi. Na ir galų gale, ko gero paskutinis dalykas, ką reikėtų pasakyti. Štai šiandienos spektaklio režisierius, o tiek to pasakysiu, kad ir pjesės autorius, nepaisant, kad jis slepiasi po Petro Tilainės slapyvardžiu, yra profesorius Petras Bielskis, kuris lygiai taip pat, mano galva, nuosekliai tęsia tai, ką kadaise pradėjo Daukantas, ką juo remdamasis darė Valančius ir kiti didieji vyrai. Taip sakant, tęsiam tą gražią tautos dvasios nuolatinį budėjimą prie tautos dvasios. Tai linkiu jums šį vakarą čia visiems malonios vipsonės. Atidaryt! Tegul bus pagarbintas! Tas Dievas, tiesorius, ar tamstos nuolankus tarnas? Gal kas tamsta atsitiko, žiūriu, kaip ir beverkia? Matai, kad vieni verkia iš juoko, o aš vyskiu savo. Paverksiu, pasižiūrėsiu, kuo čia pasibaigs viskas. O tai tamstą norėčiau pradžiuginti. Jūs žada aplankyti vienas varniškis. Tai tamstai labai gerai pažįstamas. Kas? Bene Valančiauskis? Vyskupas Motiejus. Beje, jis mane atsintė pasižiūrėti, gal tamstą užsiemęs, gal nenorite bendrauti su juo, gal kokią matriošką turite įsileidęs? Žinote, mūsų vyskupasgi dabar bus labai liežuvingas. O kur jisai dabar? Jisai atvažiuoja vienas inkognito. A tai šita... A tai dabar čia aš... Aš gal bėgsiu pasitikti, kad jisai gink dieną nepravažiuotų. Jeronimai! Tai? Jeronimai, į parduotuvę bėg. Nespėjasi! Turi, sakau, palik pras. O! Ha!
Na tai per amžią amžius, nu tai ką visą taip lenkiškai ir rankuosi. Aš pačiam sėsoriui neleidau rankos bučiuoti, ne kožnam, pabožnam. Na, tai pasakau, kaip tas tiesnis, kaip tas žandarų tarnas. Na, bet kaip ten tie žemaičiai sako, prašom pritūpti. A ką tu čia žemės vadaloji? Matau, ką galvoji negerai, suminiau greitai, suminiau. O tai jis mane kaip Jėzų Kristų prieš nukryžiavimą. Suminiau, gal kokią gelumę pirko siūti naujai sutanai? Na tai ar tu? Tai aš tau taip pasakysiu. Ciesorius yra geras ciesorius, malonus ciesorius su mane sutiko taip maloniai, apdovanojo, pavaišino. Ja, pajokavo, sako, žinai, va, tu valdyk žemaičius taip, kaip aš valdau Rusiją. A paskui, žinai, susimušėm. Tai jisai, žinai, lenkėsi man rankų bučiuoti, o aš turėjau pakštelti jam, tai kai dėjom kaktomis, kai pavinai. Tai sakau, giminės pusiau bus. Matai, toks prietaras yra. Tai tu čia sergi rimtai, ar šiaip iš pasninko toks pavyštis? Va tai, infarktas. Nu. Infarktas vos neištiko. Nu, kurgi tai reikėtų, kur tai matyta, kad į mano šaltą triuvą įeitų pati istorija, kurgi tai girdėta žemaitiškai šnekantis vyskupas, matai. Tai mes galvom, kad Gintila laimės Rupeiką, jie kaip verkliudai, lindo pro tadą tos kilutė ir lindo. Ai, kas kur lindo, mes visi žinom, lindo. Aš tai matai dėkingas esu savo vyskupui Holovinskiui ir Skripicinui, svetimų tikybų departamento vyriausiajam. O, taip. Taigi, Golovinskis tai lenkas, o Skripicinas tai iš viso ciesoriaus tarnas. Matai. Lindau, Simonėlį, ir aš lindau. O ką tu padarysi, kad ta mūsų lietuvėlė, matai, pirmą ešerys pralyjo, o paskui lydeka tą ešerį pralyjo. Ešerys jūsų ekscelencija tai dygliuotas, o lydeka kartais kaip praryja, jinai ir paleidžia. O kilbukui koks svarba per kur išlysti. O tai jūs nori pasakyti, kad lydeka pagauna, kad jinai išpjautų kaip šventą joną pirminę vėsą. Vyrai, svarbiau, vat pasakysiu, susirgau. Ale tokia navarna liga susirgau. O tai žyto atsikeliu. O rankus vyru. Kojos ir grįktai vietoj. Ir galva atrodo lygtai. Ale neatsimu. Ale nieko neatsimu. Nei kas aš esu, nei dėl ko aš esu. Atrodo lyg ir negirtas buvau ir... O svarbiausiai nežinau, ką aš darysiu, kai atsikelsiu. O. Tai dama žlokos iš proto neišsikraučiau, kol supratau, kas aš esu, dėl ko aš esu ir ką aš veiksiu. O tai, ironijoj, kaip jisai gudriai mūsų istoriją, atmatai, nebeprisimenu. Gerai. Vat, sakykim, krikščionybės istorija, tai nuo ko prasideda? Nuo Kristaus. Ar žydai? Pačytai ėmė ir išrašė visą savo istoriją nuo Adomo ir Jėvos laikų. Vat galbūt dėl tų jų niekas ir nesuminko. Na tai, va, prancūzai, vokiečiai, lenkai, ir tie patys rusai priėmė krikščionybę, bet kalbos. Bet savo kalbos tai jie neišsižadėjo, tik mes, vat, matai, jėmė tokie slunkiai. Pati čiučki, driučki, mučki, počki. O tu taip rūstauji ant lenko, rūstauji pats nejunti, kaip kerti mūsų bažnyčią į akį. Ai, Simonai. O Jeronimai, kaip tau atrodo, jeigu taip laikams geriem atėjus kas nors pasiūlytų Simonui eiti į dangų,
ar grįžti į senasias lietuvių girias, kur žalčiai... O va tenais ir eičiau, eičiau aš į medę, kurstyčiau ugnelį, nes man vat, visur čia tai yra šalta. Tai va, Simonėlį, keliauk į Varnius. Va ten, kur netrikštai, ten, kur tamsus, žemaičiai gyvena, va, bemarš laukinį, va, vat, tavo lenkų. A tu žinai, kaip žemaičiai seniau vadindavo žemę, jie sakydavo, kaip gyvenam pasaulį, po saulę, tai va, visą apsišvietusią Europą galvoja, kad matai, kad žemė tai yra viso ko centras, a mes per tūkstančio metų jau žinojom, kad saulė yra didesnė, o taip. Ai. Tugi, dabradėjau, man sugadinsi Jeronimą. jeigu atvirai jūsų ekscelencija, tai mes dažnai su Daugandu pasikapojam žodžiais. Aš vieną kartą net jam prisipažinau, kad per meditacijas man buvo apsireiškęs žodis bogatai. Ir aš supratau, kad rusų ir lenkų kalbos turi kalbos turtą. O aš anam ir išaiškinau va šito žodžio reikštą. Kai griekolis vadina savo dievą? Teos. Romenai deos. Va iš čia ir pareina tasai slavų gyvas. Gerai, va viešpats kaip įpūtė žmogų dvasį. Tai anasgi nepasakė jam savo vardą. O jam tik pasakė būk. O eina žmogelis, kasosi pakaušį, nieko nesuprasdamas. Būk, nu ką čia būk, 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 bok, būk, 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 pa, bo, o, matai kaip. Vėl stabmeldystė, ne? Stabmeldystė, mielasis mano. Nu ką padarysi? O dar daugiau pasakysiu. Net ir danguje. Dievas kalbėjo lietuviškai. Va, žiūrėk. Tam lenkui, taigi nieko nesako tasai žodis būk arba bok, o mums sako. Mums sako būk, būk. Ale kur būt? A kur neprapult? Jeigu jau būt Lietuvoj, mokyklose. Ir tuose, va, tik pasakyk lietuvišką žodį, tai va, metalį ant sprando uždėsi. Simonėlį. Tu patausok savo tą rūstumą žemaičiams, spiekas tas savo žemaičiam. Aš taip galvoju, kad tau teks kaip Simonui Kireniečiui padėti man nešti tą didįjį kryžių. Net. O. Tai kad aš jau sveikatos nebetos. Tai kad matai, čia visi mes negalijotai, Simonai negalijotai. Žinai, jeigu tu manęs neįrašysi į tą savo istoriją, tai aš to papasakosiu, kada man viešpats Dievas parodė kelią, kuriuo aš turiu eiti. Tai, mano istorija ties Liublino unija baigėsi, toliau ne mano spėkai parašyti. Tai va, kada tėvas mane nuvežė į Kalvariją ir paliko pranciškonams, ašgi nežinojau, kad kunigu būsiu. Žinai, toks nupėpęs, svetliais nupinimas, rankoje net grėblio, nei žambio, nei nulaikantį, žinai, ašgi turėjau raštų išmokti. Sunku nepatikėti. A va, tai va, apsistojau Kalvarijai prieš Vykalnio. A, ten tokios panas gliožoraitės. Nu, žinai, mokykla netoli, tai ale vieną rūdienį po visų šventų, kai pakilo toks ermydelis, toks siongas, žemė su dangų maišos, žinai, ir sniegas, ir lietus. Aha, tai aš turėjau tokį parasolį. Ai, kas ir parasolis? Parasolį turėjau.
ir su to parasoliu, žinai, nuo šunų apsiginti, nuo lietaus jam. Ir vat aš tą parasoliu tik išskėčiau, ir kai ciongas mane pagavo, kai pradėjo nešti, ir aš skrendu. Skrendu. Perskridau, Vardavų perskridau, koplyčią skrendu, smuklę. Nu, galvoju, viskas, dabar aš jau nuskrisiu pas poną Dievą. Ir tai, aš žiūriu žmogelį, apačiui vaikštų, žinai, taip kaip vištos kiuzena, kažkaip vieni kepurį saugų, kiti atbuli, kaip vežiai prieš vėją eina, babutės jonos tenais graibo, žinai. Aš šaukiu, galvoju, nu, pažiūrėkit, kaip aš skrendu, pasakysit kitiem. Ir kad manai nieks nepakelė galvos, nepakelė. Ir va čia, Švento Jono kalne, ciongas, kai tėškė mane į koplyčio sieną, taip kaip rūdų pėda, tai raktas, nukritau ant žemės ir nieko. Ir nieko, žinai, parasolį suglaudžiau, įėjau į koplyčią, padėkoti poną Dievui, kad gyvas likau. Ja. O dabar tu sakysi, kad aš meluoju. Lygu koks balsas koplyčioj man sako, tu būsi tų žemių ganytojas. Vesi žmogelius, rodys jiems kelią. Nelygu Mozė vesi žmogelius. Eik. Žydams taigi buvo be pigų. O, ne dykumą išėjo. O mums kur dėti? Kur mums pasidėti? Mozė, tai matai, vedė į dykumą. Supranti, žydus į dykumą. O aš tai vesiu ne į dykumą, aš vesiu į kalną. Aukštyn, Dievo ir jūsų pagalba. O tu kažkaip netiki manim. Pasiklausyk. O kada nors matėt debesis? O maži balti debesėliai. Ir eina juodi tumulai audros. Jie praryja tos mažus debesėlius. Bet būna kartais, kad tie maži debesėliai atsiplėšia ir pakyla aukštyn, ar ne, Simon? Būna. A ką? Debesis, tai mes žinom, kas parykelė, kas valgo, debesis saulė prikelė. A tu man pasakyk, vat kas ir kaip? Va prikels vat tuos, vat vargdienius. Tu vat ką gali man pasakyti? O ką šuniu odega pakėlė? Ir ką tu klausi, lyg nežinotumai? Kiekvienas gaspadorius, kuris pirmas atbunda, pakėlė savo šeimyną, jei nenori, kad jį dripsotų iki pėdų. O vat jeigu tas vat pats vyriausias gaspadorius, vat šito ir būtent ir nori. Miegokit, dripsokite, drunykite. Neatsikelsite, tai gal ir net ir pamiršite, kas tokie jūs esate ir dėl ko jūs esate. Vilni jau uždarytas universitetas. Labiau išsilavinusių lietuvių į Lietuvą jau niekas nebeleidžia. Nu gerai, apie kunigus aš nešneku. Dar prie viso to, Lietuvos vardas. Ir tas jau yra nebeminimas. Kaip dabar jis sako? Severnas zapadnai kraj. Nu, kodėl tu kalbi? Pavargai ar mane erzini čia ką? A va todėl, kad aš jau nebetikiu. Nuleidai rankas, kad niekas neišleidžia tavo knygų. Nu, prašom, panovė. Nu, o kaip tu nepagalvoji, kad išleisti tavo didžiuosius veikalus, reikia veikti tris kliuvinius.
turėti labai daug sidabro, antrą reikia turėti palankų cenzorių. Ir trečią, Simonai, trečią reikia turėti nors vieną kitą tūkstantį gebančių skaityti ir norinčių skaityti tavo knygas. Va. Nu ir ką, bet mes tą darom ir padarysim su jūsų pagalba. Čia vienas nieko nepadarysim, supranti? Čia reikalinga talka. Talka? Taip. Talka iš kur tu imsi? Vat iš kur tu paimsi va tą talką? Kaip iš kur? Jeronimas, a to jiems ką nesakė, kaip Petropolį patekai? A jis to ką nesigyrė? Bet ką čia gyrtis, ką čia gyrtis? Nu viskas ir taip aišku, va. Išsirvana, išsilavinės, išsimoksinės. O, gražaus smakučio, tai ko čia dar? Nu, jūs viskite nesakyti, kaip aš gėdu. O, reikėjo, vat reikėjo. Tu, o tu man pasakyk, reikėjo tokiam linksmą plaučiai, matai, į kunigus eit. Aš tau tas pasakysiu, o tu paminėsi man už žodį. Va paminėsi man už žodį. Yeah. Vieną gražų vakarą, kokią nors, kai gražesnį gaspadinį ateis vien marškinį, šniuš po patalais, savo kudlotų ten tų nuodėlių išpažinti ir hei, to viską apie. Ai, kaip tu visus kamantinėjai, Simon. A ką tu nežinai, kad Jeronimas saugo tarp šešių seserų? Tarp šešių seserų, jam tų moteriškų iki amžiaus galo, va taip va. Tik tai tokie mums reikalingi, tokios visa viltis. Ir aš darysiu taip, kaip darė vyskupas Giedraitis. Rėmė Daukšą, rėmė kitus, kurie rašė Lietuvos kronikas. Darysi kaip Giedraitis. Taip. O Giedraitis, tai kunigaikštis buvo, dukas. Tu, ašgi nesakau, kad tai bus lengva. Ašgi nesakau, kad bus lengva. Klausyk, bet tugi greitai gausi iš valdžios pensiją. Nu, aš suprantu mažai. Nu, aš dadėsiu. Ir tau nereikės džiūgti ant šitų popierių, Simona. Nu. Žinai, taip jeigu visiškai atvirai. Bet žinai, va aš dabar va tokius popierius atradau. Tai čia žinau, be manęs, tai nei kas prieis, nei kad nes kas sugebės per... Ne. Viešpatie, Simon, tai tik atsikalbi. Šitokių popierių, šitokių dokumentų žemaičiuose vis vežimų vežk. Iš bažnyčios, vienuolynai, visos palėpės prikimštos. Dokumentai čia archyve nedings, o tenais ir ugnis, ir žiūrkis, pelis, ir visi kas tik tai nori, nu. Nu, ačiū, žinoma, dėkui jums širdingai už rūpestį, už viską. Nu, bet žinot jūs mano tą bjaurų charakterį. Nu, galų gale aš medžius va, mėgstu, va, pas kaip medis palikau visas. Surambėjęs iš voksijai, nebeprigysiu aš jau dabar savo šaknim niekur kitur. Tai skriskime ten, kur buvom išperėti. Taigi, va, matai, Jeronimas tau padėtų susiraišyti, susirinktų visus daiktus padėtųškai. Ten žemaitijoj, lyg andreliai su lėkė, tarbe laukia broliai Juzumai, Dovidaičiai. Nu, pasikviesime Vinskui, Juškevičiu pasikviesime. Ką, mažai? Nu, aš aną dieną suskaičiavau 12 žemaičių raštingų. Tu supranti, 12 apaštalų jau turi. Na, 12 apaštalų, 12 apaštalų, o tu pagalvojai, kur 12 apaštalų, o tai ir jutaušiukas iš karto atsiras. Aš pati, ot vis kokį nors, nu turim tų jutaušių, nu turim. Nu, tai mes turim, ir tu žinai tą, Otpatkevičius. Būs Jurbarko komentoris, o dabar į Kauno cerkvės popas, pradažnai iš kūrą. Tai, bet tu žinai ką? Gubernatorius jį paskirs slaptu.
visų katalikiškų leidinių cenzorium. Ar tu supranti, ką tai reiškia? Slaptas cenzorius. Nu? O klausykai, o... A jeigu taip, Ugelski, Godlevski... A Kevaiti? O, nu, nu tai matai, tai mes Varniuose įsteigsim karališką akademiją. O ko čia šaipaisi? Tik tai žemaičiai moko taip pasakyti, kad žemė reikia išgyventi. Ką tai reiškia išgyventi? Reikia išdrapokoti, išėkėti, išpurenti žemę, paruošti žemę. Tai vat mes Varniuose įsteigsim paštą, įsteigsim vaistinę, atidarysim knygyną. A ką, jie negerai. Tai, žinau, žmogelė nemoka skaityti. Tu sakysi, nemoka. Gerai. Tai aš kaip vyskupas, va tu man klausyk, aš kaip vyskupas kiekvienam klebonui įsakysiu, cipsiu, necipsiu, įsakysiu prie bažnyčios kiekvienos atidaryti parapijinę mokyklą. O, ir viskas. Visi išmoks skaityti. O kad avelis matytų, kad turi nemiegantį piemenį, mes visi žemaičiai turim greitai važiuoti į Varnius, Simo. Ten galybės darbų, važiuokim. Tai ko tu dar žiūri mane taip, lyg nekrikštas į naują bažnyčią? Kas yra? Myslino. No. Vat aš myslino. Tu man pasakyk, o kaip tau ta kepurėlė nuo pakaušį nenukrenta? Tai viešpatėlė. O tai yra vienintelis grynas visiems matomas dievas. Todėl, kad geresnio nenusipelnės. Jeronimai. Raminkis nežvenk, tu gino rudens būsi jau profesorius. Simon. O tu nuo rudens būk mano dešinioji ranka. Na tai... Žemaičiai sako, pulsi, prapulsi, bet kipsiu. O, Jėzau mano, Simonėlį, aš taip prigalvojau, kad tu sutiksi. Stop, papalaukit vyrai. Kas to? Kad? Kas atsitiko? Viskas yra truputėlį kitaip. Ką jūs čia dabar suvaidinote, Kazio Sajos ištrauka, taip, apie Valančių ir Daugą, tai yra puiku. Puiku ir nuostabu. Tai o kas ne puiku? Kazys Saja parašė pjesę Žemaičių piemuo, kurią jūs suvaidinot labai puikiai. Klausyk, ko tu čia nyki dabar? Iškritai iš vaidmens, tai tiesi šviesi ir sakai, iškritau. Vyručiai! Neiškritau iš jokio vaidmens. No. Kazysa ją prašė, kodėl tie du vyrai ginčios visą gyvenimą. Ir parodė gražiąją pusę. O mums reikia sužinot kitą medalio, tamsiąją pusę. Kodėl šitie du dideli vyrai pykos iki pat mirties? Ha, viešpatėlė, nu kur tu matei didelis vyrus, kurie sutartų? O pavyzdžiui, nu gerai, sakykime, Žemaitė, Petkevičaitė, Bitė, prašau. Nu ką tu čia, taigi moteris, čia kiti zokonai, čia netinka. Nu tai gerai, tada Basanavičius, Vidūnas, va. O jau čia rimčiau, o jau čia. O Basanavičius ir Vidūnas jau sutardavo. O dėl Vidūnų. Vidūnas atvažiuoja į Palangą, apsistoja pas Vaineikį, abu du dideli vyrai. Ja. Mm. Naktis.
ir į Vydūno kambarį įskrenda kuisis. Bet aš žinai, kas ir kuisis. Kas, uodas? A, o, įskrenda kuisis. Vydūnas negali mėgoti, tad tu esi mėgojęs, kada kuisis kambarys. Tai va, ir tada, reiškia, Vydūnas sukėlė triukšmą, suėjo visą šeimyną, uodą reikia išvaryti iš kambarį. Užmušti negalima pagal Vydūną, reikia išvaryti. Ir visą naktį šeimyną, Vaineikių šeimyną varo uodą iš Vydūno kambarį. Visi persipyko, o tai ką reiškia uodas, dideli vyrai. Ja. O dabar dėl Daukanto ir Valančiaus. O čia kažkur sakė, ne? Tai Valančius parašė knygą ir Daukantas parašė knygą. Valančius nuvažiavo į Petrofilį, perskaitė Daukanto knygą ir mato, kad Daukanto knyga yra geresnė. Tai čia vyrai yra blogiau negu kuisis. Valančius paėmo savo knygą, 200 puslapių išplėšė, perrašė iš naujo taip, kaip daro Daukantas. A, tu supranti, kur aš suku? O, tai... Tai pala, pats nori pasakyti, kad didelių vyrų ir nuodėmis didelis, tai? Nu, ne, tai aš noriu, o tu visą laiką... Aš noriu pasakyti, kad į didelius vyrus reikia žiūrėti iš tolo. Kada žiūri iš arti, pamatai tai, ko nereikia pamatyti. A, vyrai, tai yra vyskupiškos plevizgos. Gal aš siūlo geriaukim dokumentus, raštus ir skaitykim, kaip buvo tikrai parašyta. Prašau. Tada... Prašau. Skaitykim, cituokim ir aiškinkimės juodąją medalio pusę, kodėl šitie du vyrai nesutarė iki pat mirties. Saulius Žukas 1988 metais išleidė knygą, kurią pavadino Simonas Daukantas. Štai žiūrėkite, kai rašy dabar cituoju, ką Žukas rašė knygoje. Taip. Daukantas buvo įrašytas bajorų kilmės, vėliau jis save taip ir vadino. Ir nėra reikalo tuo tikėti, juk tai buvo tokie laikai, kuomet mužikas niekur negalėjo eiti. Visur būdavo suvaržytas ir sodžioje, ir mieste, matė, ir mokykloje, ir seminarijoje, ir vienolinė. Klebonas atlikdavo gerą darbą užrašęs į bajorų, ne mužikų. Ir neužkirždavo kelio kilti aukštyn prie esančių tuomet visuomenės pažiūrų ir santykių. Be nebus labiau pamatuotas tvirtinimas užsilygęs tarp Daukanto giminių, jog Daukantas bus buvęs mužiko kilimo. Jokio tėvai buvę karališki žmonės. A, čia sakai. Saulius Žukas 10 puslapis. Man tai dar neįvūdyti. Toliau skaitau iš Saulius Žukos knygos. Galima įsivaizduoti, profesorius. Kiek kartų jaunystės metais nusiplūkęs per šienapjūtę, rugiapjūtę prie šio šulinio Simonas Daukantas vilgė savo pakulinį maškonį, savo degančius krostus nuo darbų nutirpusias rankas. Kiek kartų trumpomis pokaičio valandėlėmis mėgaudamasis klevo pavėsiu įsvarstė, kaip patekti į aukštą bokštį Vilniaus miestą nuo amžių garsėjusi mokslais ir mokslo vyrais. Kur Daukantas galėjo gauti pradinį mokslą? Aišku. Pradžia mokslį galėjo duoti tėvas, ypač motina. Pirmosios žinios apie Daukanto mokslą susijusios su Kretingos mokykla, kur mokėsi Kalvarijos Dominikonų vienuolyne. Čia yra ta žinia, kaip Daukantas prieš čia yra, jeigu pagal knygas, tai pagal knygas. Aš va čia įdomiau radau. Rašo Žemaičių Kalvarijos mokyklos vizitantas. Apžiūrėdamas rankas, pamačiau, kad jos visų mokinių vyresnių kaip 10 metų amžiaus buvo juodos, nuo darbo sudiržusios, supjaustytos, šiurkščios, storos ir nuo nuolatinio darbo, kaip puspadis, sukietėjusios pokyčių. Toks į mokyklą ateina nerangus, su mažais protų sugebėjimais, bet su didžiausiu noru mokytis. Turėdamas kietą juodos duonos kasnį, niekad neragaudamas mėsos ir viralo, jis būtinai troško mokslo, užuojautą nuostabą ir kartu kažkokią pagarbą, pirmą matant vargšą Žemaitį, besigrūmantį su tiek moralinių ir fizinių kliūčių į mokslą. O dabar, dievo baimingai galvodamas,
kad visokie mokslai iš dangaus eina, jis mokosi savo pamokų, klūpodamas po kelias valandas. Matydamas, kaip rykšte baudžiami tinginiai ir galvodamas, kad jie, tai yra rykšte, varanti protai į galvą, eidavo pas savo mokytoje ir su ašaromis maldaudavo, kad jo negailėtų ir kirčių jam nešikštėtų. Toliau, kuriame kai krašte tokios kliūtis netbaidytų žmogaus nuo mokslo, netbaido žemaičio. Ko nebūtų galima pasiekti su tokiais ryštingais į darbą įnikusiais žmonėmis? Palaukit, dar ne viskas. Mokiniai ateina dažniausiai netrukočių nemokėdami kalbos, kuria dėstoma. Mažiau kiniškai, mažiau lenkiškai ir ničnieko rusiškai nemoka. Didžiausia kliūtis, ypač pirmose klasėse, yra lenkų kalbos nemokėjimas. O antra, maža mokytojų, kurie būtų baigę visą aukštojo mokslo kursą universitete. Ir pabaigai, kas Lietuvoje lenkiškai nekalbėjo, tas ne žmogum da buvo, bet vergu to, kuris lenkiškai kalbėjo. Ba. O tu praleidi du dalykus. Pirmiausia, ne tik mokiniai, bet ir mokytojai lenkiškai nemokėjo. O antra, reikia pasakyti, kad profesoriai tose mokyklose buvo neatskaitomingi. Niekam nesaskaitydavo. Ir ne vienas mokinys, kad taip gerai mokėtų, kas jam užduotų, nebuvo tikras, kad nuėjęs į mokyklą nebus nuplaktas. Va, tas yra labai svarbu, tai epochai. O 1816 metais aš įstojau į imperatoriškąjį Vilniaus universitetą. Laisvųjų menų ir literatūros fakultetą. Ten mokinausi lenkų, rusų, lotynų kalbos du metus, be abejo laikiau ir egzaminas. Tai štai, tais pačiais metais iš fizikos ir matematikos fakulteto į mūsų fakultetą perėjo poetas Adomas Mickevičius. Vot nuo tada, nuo tada ir prasidėjo mūsų didžioji draugystė ir viskas buvo. Jau Daukantas nepasigirti negali. Būtent, nieko čia dėtas Adomas Mickevičius. Simonai, čia nieko dėtas. Lietuvių kalba prikėlė Vilniaus universitete žemaičiai. O aš to paskaitysiu. O čia reiškia yra Stanevičiaus odė. O pasiklausyk. Mačiau Vilnių šaunų miestą seną mokslų gyvenimą, nuo žemaičių be apsėsta ir jų tikrą sutarimą. Šlovė visus sujudino gerą tėviškai daryti ir ką amžiai pagadino čėsas yra sutaisyti. Daugel metų sviet srokavo mūsų žemė, kaip pražuvo, kaip užmiršo kalbą savo ir užmiršo, kuo mi buvo. Veizėk svietę nusiminęs, kas ten šiauriai atsitiko, Lietuvos senos giminės, pražuvime sveikos liko, o tau žemaičiai. Gerbėjim profesoriai, gal grįžkim prie šių dienų istorijų. Saulius Žukas, toj pačioj knygoj, apie Simoną Daukantą, rašo, kad Daukanto profesoriai Danilavičius, Onacevičius, Lelevelis domėjosi Lietuvos istoriją, rinko medžiagą, spausdino, tai matyt padarė didelį poveikį Daukantui ir suformavo sampratą, kad istorijos mokslo tikslas yra ne tik praeities nušvietimas, bet ir visuomenės auklėjimas, socialinio bei nacionalinio liaudės susipratinimo žadinimas. Iš Onacevičius laiško Lelevi. Tikroji istorija remiasi sumanių tautų kilimo ir žlugimo priežasčių išaiškinimų, priežastingumo nustatymų. Įvykiai yra užrašyti, bet jų raktas yra žmonių širdyse. Tuomet jį tampa valdovų ir tautų mokytojo gyvenimo vadovė. Čia tik išvedžioji. Svarbiausia, kad lietuviai išsaugojo patį pagrindinį savo bočių papročius. O jeigu papročius išbraukti iš tautos,
gali tą pačią tautą išbraukti. Supranti? Va. Ir žemaičių kalba, ir papročiai. Ava tokiu atveju. Ava tokiu atveju, sakau, gal tu taip jau netruksi su antros daugšos postilės išleidimu. Paskaičiau, tai tiesiog širdis džiaugiasi. Na gerai, ne pagal gramatiką parašyta, bet kalba gyva. Nu, pats gryniausias kalbos pavyzdys, va tavo pamokslininkams. Niekur, o niekur, per visą knygą tu nesurasi žodžio griekas, yra tik tai lietuviška nuodėmė, nuo gražaus žodžio nusidėti. Tai štai, gal kada nors, ir tavo klientai turės nors bent menkiausią raštelį, parašytą teisingą ir gražią kalbą. Tam žinai, tu, nu, šitą savo gramatiką, gramatika gerai, bet čia gramatika nieko nepadės. Blaivybė, tautą reikia laikyti blaivybėje, mes statom, kad... Боже, царя храни. Не жда. Gubernatorių užvirti skundai. Nuo Šiaulių, Telšių, Raseinių pasiekė žinios, kad Lietuvoje dvasininkyje skelbdama blaivybė reikalauja priesaikų. Gazdina žmonės, esą numirę nebus įleisti kapus. Kas geria, nebus palaidotas. Dvarininkai nepatenkinti. Jie teisingai nurodo, kad šventasis raštas visai nedraudžia vartoti vyno. Todėl aš, remdamasis vidaus reikalų ministerijos įsakymu, reikalauju, kad lyg šiol įsteigtos blaivybės draugijos, turinčius ir tam tikrą politinį atspalvį, nedelsiant turi būti uždarytos. O po nuodugnaus ištyrimo pasirodė, kad vyskupas Motiejus Valančius, leisdamas maldaknygės, maldose nei kartų nepaminėjo caro vardo. Negana to, aiškinant 10 dievo įsakymų, kur ketvirtasis liepė gerbti savo dievus, buvo įrašyti žodžiai apie pagarbą ir meilę carui. Kas to nevykdo, tas baisiai nusideda. Valančius be jokio sąžinės graužimo to žodžius išbraukė. Tai kelia pasibaisėjimą jo įžūlumu ir nedėkingumu jo didenybei. O nuo dugnų ištyrimų pasirodė, kad Valančius visokiais galimais ir negalimais būdais remia anticarinį revoliucinį maištininkų judėjimą. Visokiais galimais ir negalimais būdais slepia ir gina nedorus kunigus. Įsakau, kad žemaičių vyskupui Motiejui Valančevskiui už antivalstybinę veiklą nedelsiant turi būti iškelta politinė byla.
susivokti. Reikia susivokti, kas tokie esam. Išmanyti istoriją. Ir gerbti save. Vat tada gal ir kiti gerbs. Ir ko čia gerbti, gerbti? Matai, kaip jį naikina mūsų tikėjimą. Tikybą reikia saugoti, tikybą. Tikybą, mielasis mano. Tai tu man pasakyk, kodėl graikai gerbiomis, pagonimis būdami, už savo dorą, už savo narsą yra garbina mėsą viso krikščioniško pasaulio. Kodėl mes, lietuviai, žemaičiai, negalime būti lygiai taip pat garbinami? Dėl to, kad gynojame savo laisvę, dėl to, kad neatkentėme nedoros, dėl to, kad mylėjome dorą. Politinė to meto situacija ir kultūrinė buvo padėtis tokia, kad tik tai idealizuodami istorijos faktus ir vaizdžiai prašydami Lietuvos gamtą mes galėjome kelti nekurios klausimus visuomenį ir būdinti tautą. Ne dėl mokytų vyrų aš rašiau šitą istoriją. Aš rašiau istoriją dėl tų motinų. Dėl motinų, kurios dar gali, kurios dar nori savo vaikams papasakot savo būčių, probučių, didžiuosius darbus. O rašto neturėdamas, tai pridaro daug visokiausių klaidų. Na taip, aš norėjau, va nepriekėlėms visiems pažiūrėjams savo parodyti, kad galima lietuviškai rašyti lygiai taip pat, kaip bet kuri kita išvysti tą kalbą. Na pirmas aš, kuris rašiau šitą kalbą. Na tai gal skaitytų reikia, nu, man atleis už tai. Svarbiausia, tai aš norėjau vat parodyti tiems vyrams, kurie jis pas mane, vat kelia, vat kaip eiti. Vat matyt, ketini gyventi 100 metų. 100 metų. O aš manau, kad šiandien būsiu, rytoj būsiu. Jeigu aš ko nors nesugebu padaryti, atiduodu kitam, kad tas greitai užbaigtų. O visi šitie, kurie planuoja 100 metų, tai pagirūnai, tuštybė. Matai, nesantaika, va tavo prasidėjusi nesantaika dar nuo Mindaugo laikų. Vat jinai ir buvo, pati pagrindinė ir svarbiausia. Lietuvos valstybės žlugimo priežasčių. Vat buvo laikai, kada mes, lietuviai, susikibę rankomis, graudenom neprietinius savo ūkis. A dabar, vien užsispyrusio asmens dėka neprietinių pasaulio prasivadinome. Ir tos pačius kardos, tos pačius ragotinės, su kuriom mes liuosybę giniodavome. O rūsta dieną, va tai dabar atvežė vienas prieš kitą išėjimis ir pate... Simo, tu puikiai žinai, kad tada, ką tu kalbi, žemaičiai buvo turtingesni, o kai buvo turtingesni, knygų pirko daugiau. Jūsų ekscelencija, Lelevelis dar 1818 metais įrodinėjo, kad istorikas neturi būti pavaizduotas šaltas ir abejingas, o turis degti meilę savo tėvynei ir nacijai. Taip, žmonija turi atlikti kilnius veiksmus, kad sukilintų žmogų, o Daukantas savo veikaluose moko 2 dalykų – dorybės ir išmintingumo. Į dorybės turinį įeina tėvynės meilė pagarba gimtajai kalbai. Iš vienos pusės senovė, garbinga, išdidi, narsi. Iš kitos pusės dabartis. Verta, pažeminta, apspjaudyta. Vat be jokio kultūros žydė. Vat seniau, visas pasaulis, visa Europa. Žinojo, ir tauta, ir valstybė. A dabar kas? A dabar tik tai pažeminimai, išniekinimai, veretežiai, geležiniai,
viešpatė Jėzau, kaip tu įkyrėjai savo to zyzimą. Nereikia zysti, Simonai, kiekvieną dalyką pradėdamas įrodinėti, tu viską perdedi. Tavo visi raštai pilni oracijų, patoso. Bet aš negaliu suvokti va šitų pakeltų girnų. Tegu kiekvienas žmogus skaito ir tegu kiekvienas pats galvoja. O tarp kitko, mylis tą. Ar mes buvom susitarę, kad tu atvažiavęs į Varnius? Aklam kunigui skaitysi šventąjį raštą. Ar nebuvo? Tu man pakai. Taip. Atimadai, vat, aš pats tojaus jau. Ir parapijas apleidai. O kas ten surinks tos dokumentus, kurie žūsta? Nu kas surinks? Nematai. Vat tu nematai, kad aš nebeįgalus jau esu. Daktaro nėra. Nu vat sakau, pareikėtum arklius pasiūsti į kuršą daktarą, a? Nebe jaunikliai visi esam, ir visi sargam. O arklių siūsti aš negaliu. Ir tu žinai, kad aš negaliu. Vat gubernatorius bet kurią dieną pašauks mane į kalbą. Nu ir ką? Vyskupas sako, arklių neturiu. Nu ir ką čia panašu? Nu kaip tavo atrodo? Ne. Žinai, kažkada tai aš į Vilniaus pėsčias nuėjau. Dabar jį už, kaip nors irgi nukulniuosiu. Ai, neužkalbėk dantų. Pažadus reikia užlaikyti. Viskas. Viskas. Pažadus reikia užlaikyti. Vadysinti, vat pažadus tvaka reikia užlaikyti ir veikia. O kur? O kur žadėti? Dar Petropiliai 200 rūpų. A kur žadėta išleisti būdą? Pažadėta patiešinta, neištiesėta, nesugriešinta. Tu, Simon, net nejunti, kaip tu piktai su manim kalbi. Piktai kalbi. Tai iš kur aš tau tų pinigų paimsiu? Šitiek pinigų. O tai, nu iš kur? Iš kur, nežinau. Žemaičių vyskupystė išleisti, tai va, a, iš kažkur tai tų pinigų imasi. A, šventųjų žvakas išleisti svietą, irgi va, kažkaip tai tų pinigėlių atsiranda. Vadijuokas, atskaitau, šventojo Stepono kančius. Paprasti žmonės tavo kalbos nesupranta. Va. O tavo supranta? Mandrai rašai. O be to aš tau dar nesakiau. Gubernatorius įsakė surasti būdą senovės lietuvių ir žemaičių ir pristatyti ją. A tu supranti, šitą knygą 10 metų mes laikom paslėptą po slapyvardžiu Laukys. O cenzoriui nepatinka, kaip autorius reiškia moko iš pat mažens kariauti su priešais ir ginti nepriklausomybę. Taip pat nepatenkintas, kaip sako, kad lietuvių vergovės nukamuoti neranda užtarimo, todėl kad jie kainuoja auksą. Ir taip pat nepatinka, kad lietuvis gimsta dievo baimingas. Ir labiau klauso dievo tarno, ne kaip karvežių. Pa! O tai kas? Vat, sakyk, vat kas?
A tai kas čia yra neteisinga? Viešpatie Jėzau, kantrybės bokštė. Nu kaip tu nesuvoki, kad ne, tai, ne apie tai aš kalbu? Neteisybė ar ne neteisybė? O tai, kad jeigu tu dabar vėl išleisi būdą savo, tada apstos žandarai ir tu išeisi į Sibirą. Ir prasė, va taip, va dabar po dvarus ir plirina visokiausios nikingos, nebedieko vertus knygiūkščias, va tik tai tuščias laiko leidimas, va, jaunų žmonių protų jokimas. Ateja, šviesiausias jis pievų. Tamstos raštuose, tai aš sakyčiau, tie vat liaudys, tie įsireiškimai, irgi tamstos stovi, tai jau nelabai kaip ir pritinkantis. Nu, matai, aš užrašiau tos papročius todėl, kad žinojau, kad jie nudings. O viskas pasaulyje dingsta, keičiasi. Ir papročiai dings, pasikeis, neliks jų. Tai vat aš užrašiau juos ir ne tik papročius, bet ir juokavimus. O tai todėl, o tavo žiniai todėl, kad ateities gentims būtų matyti, kas mums dar liko lietuviams ir žemaičiams 19 amžiaus gale. Ar aišku? Daryk tu kaip nu. Matai, vat, prisirinka visokiausių špūsų, a paskui raša, balabaitas visokiausias. Tai vat, o taip ir špygom ir badysim vienas kitą, ar ne? Špygom, va čia nėra ką, badyt špygom. Va, palauk, vat mano, štai, mano darbų pratarmiai, va štai kas yra parašyta. Bet nei tokias, sakau, rūstas dynas, neišdildė dar jų širdį praėjusi laimingų laikų, kaip ogi tankiai šiandien dar lietuvys ar žemaitis krūvina prakaitą nukaktas nubraukęs, tar veizėdams galinga akį į įras šalyp stovinčio savo pilies. Šitai ženklai liuosybės, būna vočių, būna pravočių, atalči vaikis. A tau čia baigės! Ai, jau ten pilnas zaunų ir beto, kurios žmogų neūkdo, nelavina, o tik tai džiugina. Pilna. Iki kodėjimo, ūkininkavimui skirtosi knygelis. Miškininkis. Seniau lietuvis. Prie savo ūkės kiekvienas laikydavo lietuvą. Negalima jo būdavo pakušti. Melsdavosi į jį. Džiaugdavosi, kad beržai, ažuolai, pušys, auga stiebėsi į viršų. Jeigu reikėdavo kokį nors ūkį ar būtų į padarbą pasidaryti, tai važiuodavo į tolimesnės gerės parsivežti. Klausyk, Daukantai, tu nejunti, kaip tu pats savo prieštarauji. Viešpatie, tu visiškai neseniai sakėjai, kad miškas tai yra nauda turtas. O dabar tu sakai, liekną reikia saugoti, lieknas grožės, liekną reikia džiaugtis. Lietuvoj kiekvienas kunigas yra jėzuitas. Lietuvoje kiekvienas kunigas yra jėzuitas. Jie veikia užtikrintai ir besąlygiškai. Neturėsime ramybės, kol tokie kunigai vadovaus Lietuvos bažnyčiai. Todėl juos kaip kenksmingus ar valdžiai elementus
nedelsiant turim suspenduoti ir neribotam laikui išsiųsti į Sibirą. Приказ. Katalikų fanatizmas. Gausios piniginės aukos. Žmonės varginančios kelionės į atlaidus. Valdžiai kenksmingas išvirkštinis katalikybės pošnumas. Ir didingumas turi vienintelį tikslą – palaikyti kunigų tuštybę ir įtaigoti žmonių neapykantą pravoslavų cerkvį. Todėl Žemaičių kalvarija, Vilniaus aušros vartai ir Vilniaus kalvarijos Šiluvą su stebuklingais paveikslais būtina paversti pravoslavų cerkvėmis, o vyskupas Motiejus Valančius, būdamas svarbiausių žmonių ir kunigų kurstytojų, lenkų ir popiežiaus politikų, be abejonės po priedanga, kaip paliegęs. Ir nebegalintis toliau valdyti viskupijos sveikatos sumetimais, turi būti išsiųstas į pietinę Rusiją. Už. Spasai namai. Viskas. Jau viskas. Mane išsiuntė į Sibirą, Valančių uždarė Kaune, Daukanto papiliai ir liko tik laiškai. Daukantas gyveno klebonijoj, buvo labai pamaldus. Kas rytą eidavo į bažnyčią, melsdavo, valgydavo visada su šeimyna, stačiu. Ateidavo valgyti už vienos ausies aluką, už kitos papirosas, ant priekinės kišenės popierį, pasem šaukštį. Užkels koją ant suolo, išsitrauks popierį ir rašys. Vis mislijo ir mislijo. Net bažnyčioje išsitraukdavo popierį ir vis kažką rašydavo. Šiaip mokėjo visus amatus, stalius, šaltkalnius, kitus. Dirbau įtarumo ir nepasitikėjimo aplinkoje. Sėdėdamas per 10 metų drėgname ir šaltame archyve,
po 9 valandas baisiai sustingdavau. Gavau ligą 3 karalių išvakarėse. Mušė man kraujas į galvą, jau krūdysi man, kad išeisiu iš proto. Arba rytojus nebesulauksiu. Dar anądien buvo didelė lijundra vakare. Eidamas su lazda nelaimingai kritau ant baisaus gruodo ir be galo susitrenkiau kairę krūtinės pusę. Kelias sekundės gulėjau neatsikeldamas, paskui kelis kartus apsiverčiau, kol atsistojau, apsipyliau krauju. Anės dantenas prasikirtau. Maniau, kad dantys išbyrėja, nėra su kuo pasitarti. Daktaro nėra, visa globa buba. Ėmiau kulos šaltam vandenį pamirkytą rankšluostį. Taip kankinausi 6 dienas, karštis krūtinėje vis didėjo. Eis, manau, lyg žaizdos pasidarys kangrena ir kaput. Nepaklausiai manęs, išėjai šunų lodyti ir dabar esi nuskurdęs ir nuplikęs senatvėje. Iš širdies gerumo greitų laikų prisibausiu ir kaip nors apgarstinsiu mylis tos veikalus parašytus. Esi ne kartą savo pagalvojęs, kad ateisinti žinia, kad Daukantas miręs. Matyt, kad sveiki nespėjate mano ligos, arba slepiate, kad nenusigaščiau. O aš jaučiuosi vis blogiau ir blogiau, manydamas netrukus mirti ir nenorėdamas išgąsdinti, aš važiavau į atkampę vietą pas papilės kunigą Vaišvilą, kuriam parūpo mano likimas. Nereikėjo važiuoti šis tuo svarinius. Jei tu būčiau nepadaręs, tai gal būčiau sveikatus nenustojęs. O kartu ir savo istoriją parašęs. Kaip aš suvargau gyvendamas pas vyskupą. Jei jau būčiau pagyvenęs, tai jau seniai tikriausiai po žemę aš būčiau buvęs. Ar gražinu mylistus nepelnytą gromotą? Kai išsiblaivėsi, perskaityt pats iš naujo, gerai? O tai yra pasakyta, neduok duonos, o neturėsi priešginio. Dyvijos daugelis Petropiliai, kad aš tokį šavalką užsikviečiau pas save. Ir tiesa. Aš rašau todėl, kad šventame rašte pasakyta, atsakyk paikam, kaip pridera pagal jo paikumą, kad jis nesimislytų esąs protingas. Savo gromotą pargražintą aš perskaičiau ir jos nesikeičiau. Dar viršumą aš džiaugiuosi, kad tu ją pagražinai. Nes išrašęs aš jos nebuvau, man mirus galės palyginti mano pagražintą gromotą su tamstos atsaku. O aš dabar tik tai sakau, mie kulpa, mie maksima kulpa, kad aš paklausiau tamstos prašant. Aš nesmigiu ir tuokas, nes nuo savo gimimo neėmiau giralų į burną. O ir mano tėvai niekada nebuvo girtuokliai, taigi man nėra.
nėra iš ko išsiblaivyti. Pirk ne, kad perskaityčiau pagražintą gromatą. Aš nebuvau priešginiu. Šviesiausio piemens. Bet pamečiau pasitarnystę į dėl to, kad aš jį mylėjau ir pasitikėjau, kad kitur gyvendamas būsiu naudingesnis savo gentaučiams. Ką padarysi, kas be ydos? Šiaip ar taip žmogus geras ir prie mokslo prisirišęs, reikia jam dovanoti. Ponas Daukantas, būdamas žmogus senas ir be to literatas, pasidarė toks keistas, kad ne kartą jo privataus gyvenimo įpročius aš pats turiu suvaldyti. Ot, regimai, o čia yra aukščiausia valia, kad mūsų išsikalbėtumėm myrio valandą. O nuo teisimo paliktumėm Dievui. Kieno paleidimas yra teisingesnis? Šventas Augustinas yra pasakęs. Tie tikrieji mūsų prieteliai, kurie mums tiesą į akis pasako. Bet mes oi kaip mes nemėgstam tiesos. Ir laikome priešiniais. Priešiniais tuos, kurie jie sako. Vat regimai aš nebuvau. Nebuvau aš avalka. Jeigu tamsta, šitai gražiai mane vadindamas į varnius kreipiais, jo mylis rašė. O paskui savo rašte tu mane išvadinai vaiku. Bet kitaip yra du atbūlų dalykų. Šviesiausias pirma, atsakyti. Gi pats ne kartą. Visiems gi sakėjai, kad aš tave įkalbėjau rašyti žemaitiškai. Tai tu man pasakyk, nu tai kaip gali? Paikasis įkalbėti? Išmintingai. Vat ko aš nesitikėjau? Vat ko aš nesitikėjau, kad švenčiausias piemuo, kuriam aš tiek metų tarnavau, vat mano mylio valandą parašys gromatą. Vat pilna neteisybės, pilna piktžodžiavimų. Pats bjauriausias. Vat pats bjauriausias žmogus palaikys. Neparašytų šitokių žodžių pikčiausiam savo bernui. Matydamas jį myrio patale.
Ekscelencija, Daukantas. Mirė? Geras buvo žmogus. Reikėjo nuvažiuoti palaidoti tai. Yeah.